Penktadienio lapkričio 11 dienos laidoje. Kėdainių ligoninėje dantų protezavimo laukia daugiau nei 3000 pacientų. Naujasis priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos vadovas Andrius Eidimtas didesnį dėmesį skirs nelaimių prevencijai ir pratyboms. 9 ryto progimnazijos mokinių prezidentu išrinktas Ignas Pankratjevas. Kėdainių dzidistai džiaugiasi gausiomis naujojo sezono pergalėmis. Kėdainių ligoninėje vykdoma dantų protezavimo pensininkams ir neįgaliesiems programa yra labai reikalinga, nes laiku protezavus dantis galima išvengti virškinimo trakto bei žandikaulio ir parodonto ligų. Pasak ligoninės direktoriaus Stasio Skaumino, dantų protezavimui lėšas skiria Kauno teritorinė ligonių kasa ir Kėdainių rajono savivaldybė. Kiek lėšų atiteks kiekvienam rajonui skaičiuojama pagal gyventojų skaičių ir pagal savivaldybės skiriamų pinigų sumą. Deja, norinčiųjų nemokamai protezuotis dantis šiuo metu yra daugiau nei 3000, tad susidaro eilė, kurioje tenka laukti net 3 metus. Yra teritorinė ligonių kasoje, yra sudaryta eilė, jų aptarnaujamų zonas, tame tarpe ir kėdainiečiai yra toj pačioje eilėje, ir ten yra tam tikri kriterijai, tai pavyzdžiui, eina neįgalų žmonės gali pretenduoti tą nemokamą protezavimą, gali pretenduoti pensinio amžiaus seniorai, gali vaikai iki 18 metų prie tam tikrų susirgymų arba tam tikrų traumų ir vienu žodžiu šitas dalykas. Tokia kaip savivaldybės atskira programa, tai jinai gal ir nėra tokia išskirta atskirai, tiesiog savivaldybė skiria papildomai pinigų tos pačios grupės žmonėms. Turiu galvoj, kad taip pat yra protezuojamas pagal bendrą eilę, kuri yra teritorinė ligonių kaso. Tik tai tiek, kad panaudojam papildomai savivaldybės lėšas, tai yra daugiau žmonių galim suprotezuoti. Paprastai teritorinė ligonių kasa žmonėms siunčia pirmąjį tokį raštą, kad tas žmogus yra pastatytas į eilę laukti protezavimo ir kada jis sulaukia eilės, jam siunčia antrąjį tą pranešimą, kad jau gali vykti protezuotis. Protezuotis gali vykti, ten yra tam tikras sąrašas įstaigų, tai yra įstaigų, kurios ne tik tai mūsų rajone, bet jau aptarnaujamo zonoje, tai yra kėdainiečiai gali vykti ir Kėdainiuose protezuotis, ir pavyzdžiui, į Kauną važiuoti, net į Marijampolę, kada tą patį aptarnauja. Tai yra, žmogus gali pasirinkti, kurią nori įstaigą. Ir sakykime, Kėdainiuose yra turbūt virš 10, čia daugiausia, aišku, privačių gydymo įstaigų, kurios taip pat protezuoja pagal šitą programą. Su protezuojama yra kėdainiečių apie 1000, mes su protezuojam apie 200 žmonių iš teritorinės ligonių kasos gautais pinigais. Ir taip pat apie, kadangi savivaldybė, pavyzdžiui, šiais metais yra skyrusi 10 000 eurų, tai suprotezuosim apie 25-30 žmonių papildomai. Kėdainių ligoninės vadovas Stasys Kauminas pažymėjo, kad turintis pajamų kėdainiečiai už protezus gali susimokėti savo lėšomis ir kompensaciją gauti tuo met, kai ateis jų eilė. Vienam žmogui yra valstybė skyrė 397 eurus 42 centus. Žinoma, jeigu žmonėm reikia daugiau, sakykime, pavyzdžiui, 450 eurų kainuotų suprotezavimas, tai žmogus arba gali pasirinkti ir ne viską protezuotis, arba gali primokėti tą trūkstamą lėšų kiekį ir bus suprotezuoti visi dantys. Žinoma, yra žmonių, kuriem reikia ir mažesnę sumą, tai šiuo atveju tada daugiau žmonių tenka tai pinigų, žmonės renkasi patys. Savivaldybė, tai čia išimtinai kėdainiečius tik tai protezuojam, kadangi žmonės, tie, kurie gauna jau 2 pakvietimus, tai jie jau ateina ir iš karto iš ligonių kasų pinigų protezuojam. Tačiau mes kartas nuo karto rajono žiniasklaidoje paskelbėm, kad nuo tokio ir tokio numerio kviečiame žmonės turinčius tik vieną tą pranešimą, o neturinčio antrą, tai mes juos protezuojam kaip tik iš savivaldybės lėšų, bet mes įmam irgi iš eilės. Pavyzdžiui, ligonių kasa iki tam tikro numerio pakvietė žmonės ateiti protezuotis, tai mes įmam toliau kažkokią tai gabaliuką, kad ateitų ir tada protezuojam toliau. Ir ligonių kasai pranešam ir jie tą eilę
tada pakelia. Yra tokia tikimybė, kad, sakykime, žmogus, kada yra ligonių kasoje jau pastatomas į eilę, tada žmogus gali, net nelaukdamas tų, kol sakau, vidutiniškai apie 3 metus, nelaukdamas gali susiprotezuoti už savo pinigus, tada mes pranešam teritoriniai ligonių kasai, kad yra susiprotezavęs už savo pinigus ir sulaukus eilės, jam ligonių kasa kompensuoja visas išlaidas. Sunku, ką, žinoma, laukti 3 metus su ne visai sveikais ar tvarkingais dantim, tai taip, kad žmonės gali pasinaudoti, to tie, kurie turi kažkokių tai lėšų, gali pasinaudoti ir susiprotezuoti anksčiau. Šią savaitę Kėdainių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje pradėjo dirbti kaunietis Andrius Eidimtas. 13 metų ugniagesio gelbėtojo darbo patirtį turintis pareigūnas į Kėdainius perkeltas iš Kauno apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos parengties užtikrinimo skyriaus vyriausiojo specialisto pareigų. Kaip vertina tarnybos situaciją Kėdainiuose, kokie darbai ir uždaviniai laukia artimiausių metų, teiravomės naujojo Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos vadovo Andriaus Eidimto. Po mokyklos tiesiai stojau į ten buvo tokie kursai, kad taptum bazinį ugniagesio gelbėtojo ir dirbau Kauno tuometinėje miesto priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje. Ten per iš pradžių vienoje komandoje, po to kitoje. Dalyvavau daug įvykių, gelbėjimo darbų, pačių gaisrų, teko ir dideliuose gaisruose dalyvauti. Po to pasibaigiau mokslus ir kopiau toliau. Labai patiko darbas priešgaisrinėje tarnyboje atliekant tą prevencinį darbą. Dirbom daug su mokyklomis tuometinėmis Kauno miesto. Ir paskutinius čia metus nuo 2010 dirbau Kauno apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos parengties užtikrinimo skyriuje vyriausiojo specialistu. Ir ta veikla, kuri yra valdyboje, buvo atliekama, ji leido man susipažinti su visais rajonais, įskaitant ir Kėdainius, Prienai, kaip žinia, Raseiniai. Kiekvienas rajonas turi savo savitą specifiką. Labai noriu pasidžiaugti, kad pareigūnai yra pasirengę, pamainos vadai turintys daug žinių, specializuotų žinių, kaip atlikti gelbėjimo darbus, turime Nevėžį, turime daug tvenkinių ir vienas iš pirminių darbų buvo pasirengti tom galimom nelaimėm, tik užšalus vandens telkiniams. Peržiūrėjom turimą įrangą, susipažinau asmeniškai, ką darytume, kaip darytume ir planuojame dar pratybų padaryti iki užšalant. Nes pirmasis dėmesys turės būti skiriamas tiesiog žmonių saugumui. Kaip jiems elgtis, įlūžus, įkritus į vandenį. Kitas darbas, kuris labai laukia, tai mūsų šaltis. Nes kol dar buvo minus 2 ar 0, žmonės netaip perkaitina pečius. Bet kaip jau tik tai spustelna šaltukas ir žiūrėkit, prasideda gaisrai. O pagal mūsų dabartinę statistiką, šių metų, tai jau įvyko daugiau negu 200 gaisrų. Iš viso išvykimų yra virš 500 Kėdainių rajone. Skaičiai yra daugmaž panašus, lyginant su praėjusiais metais. Žuvusių skaičius yra išaugęs. Ir kas liūdina, kad žmogaus neatsargus elgesys yra vyraujanti priežastis tų kilusių gaisrų. Tai vyresnio amžiaus žmonės praktiškai 77% sudaro žuvusiojo tapatybę, portretą ir ta išplaukė sekanti kryptis, kad turi būti nuolatinis, toliau tęsiamas prevencinis darbas su vyresnio amžiaus žmonėmis. Taip pat pažymėtina, kad ir vaikų išdykavimai, tokie kaip žolės padeginėjimai ar kiti dalykai, šiame rajone aktualūs, nes tai sudaro apie 7%. Žiema jau nėra aktualu, bet pats metas yra dirbti su jaunimu, nes tie dalykai jie turi būti išugdyti, nuo pat pradžių.
Tai va tokios artimiausios kryptis, tokie darbai mūsų laukia. Na, o daugiau kolektyvas yra pasirengęs, kolektyvas turi tinkamą įrangą, yra pakankamai geri automobiliai, vienas 2014, kitas 2002 metų, nuolat prižiūri, treniruojasi ir tą dalyką turėsime išlaikyti ateityje, kad Kėdainių krašto žmonės būtų saugus. Kėdainių ryto progimnazijoje inauguruotas jau 9-asis mokinių prezidentas. Juo tapo 7-okas Ignas Pankratievas. Vienas iš didžiausių planų tai turbūt buvo gal koncertai, kaip ir daug, bet tai dar pasakiau, kad rengsiu žiemą ar vasarą mušis, sniego ir vandens. Norėčiau padaryti naktį mokykloje. Ir ką veiktume? Gal būtų diskoteka, gal šiaip vakare, net nežinau. Vakarotume. Prezidentavimas turbūt dabar daug atims papildomą laiko. Turbūt taip, bet stengsiuos kaip nors viską susidėlioti. Tai koks tas pirmasis noras tapus prezidentu? Gal susibendrauti su mokiniais, kad jie mane labiau pažintų, kad atrodyčiau jiems kaip draugiškesnis, net nežinau, draugiškesnis, gal artimesnis. Ignas perėmė prezidento regalijas iš buvusios prezidentės, dabar jau gimnazistės Agotos Malinauskaitės, kuri prisipažino, kad šios pareigos ją išmokė kitai planuoti savo laiką ir būti aktyvi visų renginių dalyve. Planavau daug renginių mokykloje ir stengti sutvarkyti mokyklos stadioną. Tai stadiono sutvarkyti nepavyko, nes ne nuo manęs vienos priklausė, bet buvau savivaldybėj ir rašėm prašymą mes, kad skirtų lėšų stadiono sutvarkymui. Ir nu, gaila, bet jų dabar šiuo metu nėra. Ir padėdavo organizuoti visokius renginius. Ar smagu buvo? Aišku, smagu. Nežinau, kiek mokyklai buvo iš to naudos, bet man tikrai buvo, nes aš atsikračiau scenos baimės ir man labai patiko. Bet tai buvo ir papildomos pareigos, netrukdė mokslam? Nežinau, man mokslai buvo pirmoji vietoj, gal čia buvo mano problema kaip prezidentės, kad aš ne tiek daug laiko skirdavau prezidentavimui, bet mokslam daugiau. Tai ko palinkėtum naujam prezidentui, kuriam šiandien perduosi savo pareigas? Tai linkiu Ignui ryšto, kad jis siektų savo užsibrėžtų tikslų, drąsos ir visų tikslų įgyvendinimo. Mokinių tarybos vadovė Viltė Giedraitytė sakė, kad ją taip pat sužavėjo Igno pasiūlymas renginius organizuoti ne tik mokykloje. Ir ji tikisi, kad šių renginių bus kur kas daugiau. Iš tikrųjų, mokiniai naujai prezidentą žiūri labai gerai, nes jo idėjos tikrai labai įdomios. Tai padaryti muzikos vakarą po atvirų dangumi, manau, tai būtų labai smagu. O rinkiminė kova iš tikrųjų buvo labai įtempta, nes Viktorija nuo Igno atsiliko vos 9 balsais. Ar aktyvus mokiniai jūsų mokykloje? Iš tikrųjų yra ir tokių kaip ir visur, bet mes labai esam nudžiuginti, nes į tarybą atėjo labai daug naujų veidų ir jie visi iš tikrųjų labai daug veikia. Ko labiausia norisi mokykloje? Kokių idėjų, kokių minčių, kad būtų tikrai labai gera čia mokyti? Iš tikrųjų ir norisi tokių vakarų, kurie galėtų mus visus sujungti, suvienyti. Tai tokie kaip kino vakarai, tokie kaip pasišnekėjimų vakarai buvom padarę visai neseniai. Tai buvo pirmoji šių metų mokyklos mokinių tarybos idėja, pižamų diena, kuri buvo labai jauki. Tai manau visą tai padeda mūsų mokyklai. Kėdainių dziudo klube treniruojasi daugiau nei 60 sportininkų, kurie spalio lapkričio mėnesiais aktyviai dalyvavo ne tik respublikiniuose, bet ir tarptautiniuose čempionatuose. Patyrusi trenerį Arimantą Pacevičių itin džiugina jaunųjų auklėtinių pergalės Lietuvos Respublikos moksleivių čempionate, kuris vyko lapkričio 4-5 dienomis Šakiuose. Nors nugalėtojai iš čia kėdainiečiai netapo, tačiau prizinių vietų gausa rodo, juk ateityje Kėdainiuose bus daug šio sporto meistrų. Per šį mėnesį dalyvavom 7 varžybose. Paskutinis varžybos vyko Lietuvos mokinių jaunučių ir vaikų čempionatas. Mūsų dalyvavo 8 vaikai. Iš 8 vaikų, reiškia, 6 vaikai tapo prizininkai. Tai reiškia Kamilė Marcinkevičiūtė iškovojo antrą vietą, reiškia Titas Kalina, Erikas Vasilijus, Patricija Milevska, Austėja Ardavičiūtė, Nerija Juodrytė. Reiškia visi
Treti. Čempionu tapo Dovydas Gvildys, bet jis kovojo turnyre Rygoje. Mes per šį savaitgį labai gerai pasirodėm. Dalyvavom Ukmergėje sambo pirmenybėse, Vilčių žaidynės. Ten taip pat, ten sukovota dar geriau. Nerijų Dryt buvo pirma, Patricija Milevskai taip pat pirma, Austėjo Dučiutė pirma, Dominik Sambraževis antras ir Gerdas Alenikovas trečias. Vilniaus taurėje, kurios vyko prie mėnesį 29 dieną, Kamilė Marcinkevičiūtė buvo pirma, Titas Kalinas taip pat pirma ir Nerijų Dryt trečia. Kad prizinės vietas iškovoti, reik daug atkakliai dirbti ir labai, nu, jeigu vaikai ir vaikums ir noras, tai jie tą dalyką pasieks. Ir aš jiems skėpiu tokį dalyką, kad jie turi norėti. Jeigu norės, tai visada galės. Nes reiškia, kad būt rimtas požiūris į treniruotės, į darbą ir kad atlikdami veiksmus jie galvotų, ką jie veikia, ką jie daro, kaip tą veiksmą reikia atlikti, nes tada labiau greičiau įsisavinim tos veiksmus. Nuo rugsėjo jaunuosius kėdainiečius dziudo sporto technikos mokanti Ema Butkevičiūtė minėjo, kad didžiausi vaikų pagalbininkai yra tėvai, tačiau ir bendraamžių pergalės skatina juos tobulėti ir siekti geresnių rezultatų. Na, kol kas dabar nuo rugsėjo jau kaip ir 2 mėnesiai. Vieną turim mergaitę 2009 metų gimimo čempionę, Elinga Kalinaitė. Tai va, ir jį Palangoj tarptautinėme čempionate tapo čempionė iki 26 kg. Ir buvo dar varžybos Jonavoje, spalio vidury maždaug, tai lygiai taip pat va, jin tapo čempionė. Nu, tai iš tikrųjų labai fainai ir malonu labai. Ar daug reikia treniruotis vaikam, norint pasiekti rezultatą? Na, mes dabar iš tikrųjų per savaitę 9 valandas treniruojamės. Ir manau, kad taip iš tikrųjų yra daug. Baseinas būna, bendras fizinis pasirengimas, dzido metimai, dzido technika. Tai iš tikrųjų daug iš tikrųjų. Tai va. Kaip patinka dirbti su vaikais? Na, kol kas tai patinka, bet, nu, žinoma, labai reikia, kaip sakant, nervų, labai kantrybės tam, tai va, bet nieko. Jauniausias yra 4,5 metų vaikinukas, o vyriausias 11 metų, tai va, tai toks 5-6 metų taip skirtumas yra, bet kol kas kaip ir tvarkoja viskas. Kas vaikus skatina tobulėti? Kaip ir dauguma galbūt vaikų, juos skatina tėvai, draugai labiausiai. Tai vat, nes, pavyzdžiui, vieno vaiko, net ir mama, labai jau skatina jį kovoti ir kaip ir geriausia to pačiu draugė jos. Kėdainių policijoje atliekamas ikiteisminis tyrimas dėl vagystės. Šių metų spalio 23 dieną apie 13 valandą moteris atvykusi į jai priklausančią sodybą Kėdainių rajone Josvainiuose pastebėjo pavogtą bazalto pluošto pakabinamą krėslą. Policija prašo atsiliepti asmenis, gal pastebėjo, kas galėjo pavogti šį krėslą. Jūsų informacijos laukia kriminalinės policijos skyriaus tyrėja Jurgita Janušauskinė. Adresas Kėdainiai, Mickevičiaus gatvė 25, 88 kabinetas. Telefonas 8347-687-39. Elektroninis paštas jurgita.janusauskinė.etapolicija.lt. Iš anksto dėkojame už pagalbą tiriant šį įvykį. Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Penktadienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite. Kėdainių rajono savivaldybė padarė nemenką šuolį Lietuvos savivaldybių indekse. Sužinosite, kokiose sferose mūsų rajonas per metus padarė nemenką pažangą, bei kaip jis atrodo kitų šalies rajonų kontekste. Šiame numeryje perskaitysite, kad tiek mieste, tiek ir miesteliuose gatvių perėjos tampa vis šviesesnės. Vis daugėja vaikų žaidimo aikštelių, taip pat sužinosite, kas nuo šiol vadovauja Kėdainių priešgaisriniai ir gelbėjimo tarnybai. Laikraštis informuoja, kokioje miesto parodų erdvėje galima panirti į vasaros prisiminimus.
Sužinosite, kas Kėdainiuose jums gali padėti sukurti nepakartojamą, įsimintiną bei spindinčią šventę. O perskaitę dar vieną laikraščio publikaciją sužinosite, kodėl namų tvarkymas prilygsta namų laiminimui. Šios bei dar daugiau kitų naujienų penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Suskubkite užsiprenumeruoti laikraštį ateinantiems 2017 metams. Šeštadienį laikraštyje Rinkos aikštė skaitykite interviu su pirmadienį naujajame Lietuvos Seime prisieksiančiu kraštiečiu Dariumi Kaminsku. Kaip pasikeis šio žmogaus gyvenimas ir kokios naudos iš to sulauksime mes, kėdainiečiai? Dar viena svarbi tema – darbo paieškos. Ar turi pagrindo piktos replikos apie nepalankę padėtį darbo rinkoje? Ar išties darbdaviai kelia pernelyg aukštus reikalavimus? Aktualių naujienų rubrikoje skaitykite apie žiauriai sumuštą vyriškį, kurio gyvybė kabo ant plauko. Rinkos aikštėje pavyko susisiekti su nukentėjusiojo mama. Sporto skiltyje Kėdainių futbolo klubas Nevėžis. Sezonui pasibaigus apmaudas dėl nukniauktų bronzos medalių ir kitų metų viltis. Rubrikoje skaityk klausyk mąstyk pokalbis apie vaikų finansinį raštingumą. Kaip vaikams padėti suprasti pinigų vertę ir paruošti atžalą savarankiškam gyvenimui. Šeštadienio popietėje kviečiame susipažinti su kraštiete Giedre Valancevičiene, kuriai meninė veikla tapo bene priklausomybė. O skiltyje toks gyvenimas vienintelio kačių veislyno Kėdainių rajone įkūrėja Asta Šniurevičiene. Laikraščio priedė provincija – interviu apie gebėjimą jausti laimę čia ir dabar, žiemiško oro praeivių stilius bei piragų dienos akimirkos. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Vyks susitikimai su Kėdainių kino studijos mėgėjais įkūrėjais ir su skaitmenintų filmų peržiūra. Lapkričio 15 Labūnavos bendruomenės centre, lapkričio 16 Josvainių kultūros centre ir lapkričio 18 Krakių kultūros centre. Lapkričio 27 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre liaudiškos muzikos vakaras su kapelomis Vilainiai Kėdainių kultūros centras Minkė iš Klaipėdos, vakaravės ir dainuos operos solistas Liudas Mikalauskas. Bilietus galima įsigyti Kėdainių kultūros centro kasose. Lapkričio 29-ąją 18 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Švento Andriejaus dienos išvakarėse Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Į saulės laukimo virsminį vakarą kviečiame ateiti kartu su vaikais. Kėdainių kultūros centre, tarsi jaukioje gryčioje, kartu su Kėdainių kultūros centro folkloro ansambliais Kleketukai ir Jorėje, visi kartu dainuosime advento dainas, žaisime, prisiminsime papročius. Vyks kalėdinių dekoracijų ir žaisliukų mugė. Numatomos kulinarinio paveldo advento valgio varžytuvės, todėl vakaro dalyvius prašome pasidalinti vienu seniausiai jūsų namuose gaminamu adventinio patiekalo receptu. Lapkričio 29-osios vakarą jaukiai ir bendruomeniškai praleiskime Kėdainių kultūros centre. Gruodžio 26 dieną 13 val. Kėdainių rotušėje poezijos ir muzikos garsų spektaklis dar 5 minutės nakties. Kviečiame pasinerti į muzikos garsų harmoniją, kurią atlieka aktorius, autorinių dainų atlikėjas bardas Giedrius Arbačiauskas ir violončelininkė Agnė Arbačiauskienė. Bileto kaina 7,5 €. Tai gali būti puiki dovana jūsų artimiesiems draugams bendradarbiams.